tas kapo ir akordai C, AM, DM, akordas F ir EM. Šitoje dainoje panaudosime ritmą, kurį mokėmės vakar. Kas dar nežiūrėt, gali pasižiūrėti prieš tai buvusį video vakarykštės dienos. Pažvelk į nerimą dienos, ar nori išvaduoti ją nuo kančios sunkios. Kas čia verkė lietumi, kodėl kvepėt nustojo vėl pievos medumi. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.